Valdas Rakutis, labas. Sveikas gyvas, Algi. Sveiki visi, kas mus žiūri, kas mus remia. Ačiū patronams. Ir šiandien tema yra atliepiant į daugelio jūsų prašymus. Kaip mes ją formuluojam šiandien? Šauktiniai? Visuotinė karo prievolė. Visuotinė karo prievolė. Konskripcija, mandra žodis. Konskripcija, jo. Aš dar sakyčiau, ir demokratija. Ir demokratija, okay. Tai principai ką? Visuotinė karo prievolė atrodytų labai archaiškas daiktas ten kokiais nors viduramžiais, kiekvienas ten turėjo kažkokią lazdą ir reikalą esant jo kariauti. Bet taip tik atrodo iš pirmo žvilgsnio, nes tikroji ta visuotinė karo prievolė atsiranda iš esmės 18 amžiaus pabaigoje Prancūzijoje, revoliuciniai Prancūzijoje. Nacionalizmo palidovas. Be jokios abejonės. Yra žaidimas civilizacija ketvirtas. Ir ten, kai tu išrandi nacionalizmą, tu gali draftinti iš miestų unitus. Tai čia, kas žino, civilizacija žino, apie ką aš negu. Aš irgi žinau, kas yra civilizacija. Žaidimai. Man šešta dabar. Šešta? Aš taip ir ne, aš penktą man nepatiko, šešta nepatiko, ketvirtos jau negaliu žaisti, nes operacinė jau nepavilka. Nepavilka. Bet žinai, gerai, nes aš turiu prisipažinti, aš ketvirtą žaisdavau iki ryto ir man va šitoje vietoje prasidėjo spazmai, man pradėjo tirpti ranka, įtampa, žaidimas nežmoniškai įdomus ir tu iki ryto ten tiesiog varai. Tai gal gerai, kad aš jau nežaidžiu. Gerai. Tai va, bet gal tas nacionalizmas, mes kaip visą laiką turim skirtingus požiūrius į šitą terminą, jisai susijęs yra gal su truputėlį kitais dalykais, nes prancūziškas tautos samprata yra ganėtinai kitokia negu čia. Bet čia problema gal buvo visai tokia būtinė ir paprasta. Tiesiog, kada prancūzai pradėjo daryti betvarkę ir pradėjo galvoti, reiškiasi, kaip čia jiem ką sukūrus ir kaip nuvertus iš tikrųjų, kaip sugriovus tą seną režimą. Na ir kada jie tam karaliui nukirto galvą, nu tai natūraliai tada, reiškiasi, kilo visų kitų valstybių reakcija, kad čia per daug pavojingai elgiasi kelia pavojų ir jėmės ir pas juos gali kilti tokios revoliucijos. Ir natūralu, kad susiformavo tokia didelė koalicija prieš Prancūziją. Ir jinai fiziškai laimėti neturėjo jokių šansų, kadangi dalį kariuomenės sudarė senojo režimo kariuomenę, kuri buvo nepatikima ir galėjo bet kada pereiti kitą pusę. Ir tie sankilotai. Čia mes kalbame apie Prancūzijos pajėgas. Prancūzijos pajėgas, reiškia, nu, kuri tenai labai tiko plėšti turtą ir kirsti galvas, bet nebūtinai tiko reguliariam karui. Ir iš tos didelės bėdos atsirado tas, reiškia, tėvynė pavojo, tas atsišaukimas, kad tiesiog visi eina, visus renkam. Ir tada ta sistema, jinai gavo dar ten keletą tokių organizacinių tarpinių grandžių, kada norėdami išlaikyti tos reguliarios kariuomenės, tas, sakykim, gebėjimą vis tiek ten iš patrankų šaudyti ir tvirtinimų statyti reikia supratimo, tai jie paimdavo, reiškia, vieną batalioną tokių patyrusių kareivių ir vieną batalioną tų sankilotų, ne. Nu, ir kai jau jisai tenai kažkaip jie ten vienas iš kito daugą išmoksta mūšio ypatingai metu, tada dar vieną prideda. Ir tokiu būdu užauga daiktas, kurie vadina amalgama. Ne, toksai mišinys, mišinys reiškia, sinergija. Ir tokiu būdu ta kariuomenė pasidarė kaip ir efektyvi, aišku, teko keisti jos taktiką, jau linijos taktikos tokia kariuomenė neišlaikysi, kadangi tie kareiviai nėra tiek gerai paruošti.